pelygio kalnuose. Ir rankas didvyriams nebūtų davę ir blokų, įvyko jie pelygių apsodžių. Mano viešpatė mėgėja nebūtų pasiekus jo. Jasūno meilės apkerėta širdimi, pelygio dukrų nebūtų primokus. Užmušti tėvą, nebūt padėjus su vyru ir vaikais Korinto žemė. Šalies gyventojų nebūtų pamilta, jie sonai visi įvyti besistenka. Didžiausiai palaima namuose, kada žmona gražiai su vyru sutarė. Dabar namuose vieni vaikai. Palikęs mano ponę, Jasonas vedė karalaitę dukterį, Kreonto šios Korinto žemės viešpačią. Medėja nelaiminga, ji mini priesaikus. Ir duotas tus įžadus ištikimybė vydžia, galsdama Dievas išgirsta, kaip Jasonas kėlė knygą. Kada pajutum, jog Jasonas išdavė, nepakelė nuo žemės veido vietų, jis kaip bando. Kaip kokia jūroje uola, kur čia draugai, paguodai ir raminimas, nevalgo, guli, verkia pančios ir vieną naktį prie ašarų glaudžia. Tik vargas savo baltą kaklą pasuka. Dama prisimena į tėvą mylimą, tėvynę ir namus, kuriuos palikusi su vyru atplaukė. Suprato vargšiai į bėdas patekusi, kokia nelaimė savo tėviškai prarasti. Vaikų nekenčia, juos pamačius nelinksma, bijau, kad ko baisaus nepadarytų. Aš ją pažįstu ir dėl to man neramu, kad dukrų nuotako širdies įslinkus į mano skausto blogą. Valdovo neužmuštų ir jaunavidžių baisti vidėje. Ir kam teks su ją susirinkti, tas nelengvai galės priimti pergalę. Bijau, kad nelaimė tokia gali jūs pražudyti, nes valdovai be galo užbaigus yra. Jie te klauso, jie retai viešpatau žaisdami ir savasis įstrastas valdo retai. Tad manau, kad geriausia tarp savo lygiai. Norėčiau ramiai žilo plauko sulaukti. Kuo toliau valdo Kristų? Nuosaikumas yra pats savaime gražus. O gyvenime mūsų pats verčiausias jis yra.
net puikiausia lemtis mirtingiesiems niekad laimės tikros neatneš. O kada ant namų įmanų ten dievai, dar didesnė jums pasiūrė. Mes girdėjom verksmus ir graudingas skaudas nelaimingos tautietės. Ar nenurimo nagi? Pasakyk mums, senelė. Mes girdėjome rūmose ant raudojimo graudų. Senelė, senelė mieloji, nedžiugino mus tą nelaimę namų. Juos taip širdingai mylėjo. Nebėra jau namų, jau ir laimės nėra. Jisai džiaugės kartu su valdovo dukra. O manoji ponė, rūmas verkė viena. Ir toje jos kančioj net geriausi draugai nebėra jai žodžių pakuoti. Užas, užas, opus nebesnė pirūn pranirt mi čerėt. O žin, začem mi iščio, ty žizni razrėži mne smerči uzly. Я ненавижу. О Дзеусе, о шрезо дангаус, о жеме, ар гирдите юс нелаймиго жмонос деявима вроду? Кокс гейсмас бесотис бепроте и прашу тебе ба тебе? Ту мирдес намалдауки, не мелица те. Ей вирас тавасис ил кита помило. Ант я ту дел то не сирустин. Ям Дзеусу, что я отмотец. Per daug nesigraus dėl mylimo vyro. Veliki kraniečiai, Chemida, carica, prizrinti bogi namų kirmai samaja, velikui klėtvai prakletą, man mūžą atvizala savojo. Lūvėjo jis lyvo, jis nevesti uvidyti dva trūpą, labokio tirtuoga, at nyk, avyli, at nyk zvai vėdžio goro. O goro, tačias, at vas jie paskizni bižala, et rūp radimova prata, nežnavė. Jūs girdite, ką sako, kaip šaukia jame, kaip jį kviečia, globėja dienį dabar tie patį Dzeusą išklausyti jūs. Nes negali tai būti, kad mažų dalykų pasiteisinti viešką. Kad greičiau pasirodytų jį ir mus pasakytų žodžius iškirsti galėtų. Gal pyktis baisus jai praeitų. Jaudintas sielą nurimtų ir mūsų prie lankumo netrūktų padėti draugams. Tu eik ir jie greitai pakviesi čia iš rūmo. Praneškas palankiuose jie esu. Skubėk, kol savų nepražudė. Netrūks viskas kart labiau įsidėjai. Aš įvindysiu tai, tačiau man neramu, ar valdovė manęs paklausys, bet prašoma jūsų atlipsi dienai. Bet ir liūdė, ką tik atsivedus vaikus, baisomis akimis po jį nužvelgė tarnus, kurie eina su ją pakalbėti. Verksmus ir audas, draugulingai, girdėjome. Keitė vedėjai veikmainį nedorėlį. Vyra vedybos suardžiusi. Dievus įmaldauja Dzeuso galingoje. Dukra temidė besaugančia priesaikas. Kad už skriaudas atmokėtų. Heladė temidė per vandenį svedėje. Tamsėje naktį jį kvartą, kur matosi. Jūros ir bėga galinė. Дочери Харифа, если к вам и вышла я, то потому лишь, что упреков ваших я не хочу. Или мало есть на свете прослышек мудрецами, от того лишь, что дом милее площади. Или видеть они горят иные страны. Шум вот людям ненавистен и тот час, порочными сочтут их или рукою махнувшими на все, как будто суд глазам людей принадлежит. И можем мы осудить, не распознав души, человек ничем вас не обидел.
Уступчивым, конечно, должен быть между вас чужой всех больше. Но и граждан заносчивых не любят. Не дают они узнать себя, и тем досады. Но на меня, подруги, без вас нежданные обучались несчастья. Раздавлена я им, и умереть хотела бы я. Дыхание только мука. Все, что имела я, слилось в одном, и это был мой муж. И я узнала, что этот муж последний. Да. Между тех, кто мыслит и кто дышит, нас, женщин, я несчастнее. За мужейное платье мы не дешево, а купишь, как он тебе отдыхает. И первое, второе, горе больше, а главное, берешь из него. Порочен он или честен, как ты знаешь. И вот жена, вступая в новый мир, где чужды ей нравы и законы, должна гадать. Каким она постель с созданием делит. И завидим удел жены, коли супруг ермо свое несет покорно. Смерть иначе. Ведь муж, когда очаг его постыл, стране любовь и сердце тешит. У них друзья и сверстники. А нам в глаза приходится смотреть постыл. Но и говорят, что за мужьями мы как за спиной. Как за стеной. И, мол, копья нужны. Какая ложь! Три раза под копьем охотней бы стояла я, чем раз один родить. Да речь вообще о женах. Но вы и я, одно ли мы? У вас и город есть, и дом, и радость жизни. Печальный вас утешает друг, а я одна на свете. Может, уже не брошенный фильм. Росла между варваров вдали, я здесь ни матери, ни брата, никого. Хотя бы одна душа подала, дью кричали, во время будет. Но от вас немногого прошу я. Если путь какой-то средство я найду, за все несчастья мужу отомстить вы не мешайтесь. И главное, молчите. Робкий мой вид один железом жену страшит. Но если брачных уст коснулась обида, кровожаднее не сыщите вы сердце на земле. Интересно. Тут есть ингалиры, как же сама идея? Что мне здесь ты бухать уже не день? Да ж ты, Криолантас, вешка еще шелест. А ты на новую нутари мотал промежки. Эй, тут, Танюреля, Антвира Мершка, Антимедея, Тало ши сако, ищей той потремдив ищу наму, и не гайск. Чо саво исакиму, пац рубинцу. И тало и дейс аш намо по полтавяц ищо шалес не ишварису лоб. Ай-яй. Аж, милый Минга, лисишкой живол. Брес пакеля, преши я и симоня. Ir aš nelaimės išsigelbėt kelio nėra. Tačiau paklausiu, nors tai nuskrilstasiu, už ką krejom tai iš šalės mane atrimi. Bijau. Bijau, kad mano dukros tu nepražudytum. Mane bijoti verčia daug priežasčių. Esi gudri, nedoriam darbam gabi.
Žinau, man pranešė, kad keršytumėjai. Man ir mano dukrai ir jaunatvėjai. Todėl dabar pirmas pasisakos, kad geriau būsiu nekenčiamas dabar, negu paskui visą laiką gaimėti. Tavim tikiu mažiau negu anksčiau. Priešo, vyro ar moteris, lengviau apsisaugoti staiga užsiplieškinčio. Bet tokių slapukų kaip tu. Pasigalėk manęs vardan jaunavykis. Tuščiai šneki. Negi priemsi. Ir meldymas nepadės. Tu manęs neperkalbėsi, už mano šeimą nesi man mylės. Čia priklauso, kaip likimas lemia. Iš takas kaltas dėlsi, dėl nelaimėsio. Nustok, tu nedorėlė manęs nekankin. Tai aš kenčiu ir jau susikinti įdau. Tuoj tave tarnai išmes jėga. Tu tai krylo, tai aš mežiu tave. Nori kirėt moterį? Gerai, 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 išeisiu, bet ne to maniau aš prašyt. Tik o nini? Viena diena, dar man leiskai pasilikti ir galvoti, kaip išveikti iš čionai. Iš kur šaliaus vaikams surasti prieglaudą, nes tėvui jau visai nerūpi jo vaikais, bet jau pasigailė, juk tėvas pats esi. Tad palankumą jam gali parodyti. Aš kažką visi nesavim, kad reiks išveikti, bet jau patek įsidėžant organų ir nu. Man svetima grįžta valdovo prigimtis. Aš ir dabar žinau, kad negerai darau. Gausi, paprašai. Vieną dieną dar gali pasimti. Susiruoš, bet ryte, jeigu saulį patekėjus, tave rasim čia, tu mirsi ir jokie prašymai tau nepadės. Vieną dieną susiruoš ir nedarysi nieko blogo į jūs. Nelaimingai žmogu, jeigu daug tų pačių išmėdėti turėtų. Kur tau reikti dabar ir kur pieglos yra? Kur tu rasi namus arba kraštą? Kur tave iš nelaimų išvaduotų. Ir nu, aš tai dievas, mėdėja, kad į didžiausių nelaimų verkti.
темно на небе, но не кончилось. Не думайте, и молодым счастливцем будет искус, и свату их довольно горе. Жаль, ты думала, что сладкий этот я подарок пил. Все взвешено заранее. Он с этим тут ни слова, руки единого без расчета не получил бы, верьте. Какой глупец! Удержать в руках решение и оставить на целый день. Довольно за глаза, чтобы отца и мать, и дочь, и мужа с нею мы в трупы обратили ненавистных. Немало есть и способов, какой я выберу, сама еще не знаю. Чертог поджечь невесте, или медь, им острую должна водить я в печень до ожиг, добравшись ночью. Тут одна смущает вероятность. По дороге или за делом я могу злодеями быть застигнута и достаться на доме. Нет. Уж лучше не изменять пути прямому нам, и коли он испытан, я на сцену. Так. Решено. Ну, я убила их, а дальше что, где город тот и друг, что приютит и двери распахнув, за нас поручится. Такого нет. Терпение же, еще хоть ненадолго. Итак, если стен передо мной откроется защита на тайную стезю убийства, ступлю я молча. Но если нам одно несчастье, лишь помощное, на душу остается, я меч беру открытый. Держись, но иду их убивать, хотя бы смерть со мной в глаза летела. Богиню, которую я чту, особенно пособницей моею, родной очаг хранящую, клянусь Гекатою, что скорби и беды своей души никто не усладит, и горек пир покажется сладко. Его вино и горечь мук моих запела жалея. Все свое искусство ты призови на помощь, иди на самое ужасное. Ты сердце теперь покажешь силу, до чего дошла ты. Неужели ж... Сизифову потомству, заключив с Ясоном брак, позволишь надругаться над Келиевой кровью? Кому я говорю все это? Мы природой так созданы, на доброе без рук, на злым зато искусство всех мудрее. Швентос упес ровян отгал привеснув, и в тесной шкрепито дорины снеге. O klasta vyrų širdis užvaldžius. Nemirtingiems dievams duotų priesaikų jie. Dabar visiškai jau nesilaiko. Bet keičiasi kreipimas lietuvos. Ir per vienus gyvenimo bauda. Taip. Moterų laukia šlovė nerami. Nebesmerksiu galdyti teisingai. O senovinės mūzos, nes dainių garsų. Savo giesmės jau greitai gėdoti paliaus apie mūsų gudrumą ir klasą. Jeigu Febas mums būtų išmokęs dainų ir skambėjimo lyra žavingo, tai mūsų giesmė iš tikrųjų nunai jums, o vyrai, kitaip suskambėtų. O amžiai žiūrė pasakytų mums daug apie mūsų ir vyrų likimą. Tu tėviškė savo palikus, vykai širdimi pilna meilės, praplaukti uolūnė pabūkai. Dabar svetimoje šaly, savo vyro netekus, viena gyvenė. Tave jie paniekinta, pamesta, tremia į svetimą kraštą.
Drovumas pakilęs į dangų nuskrido. Nebėra pagrindų į namų. Kur tu verkšė? Šioj pasiguosti galėtų. Varšovė kita. Tavo meilė pramynus. Namus viešpatauja. Ne šiandien pirmą kartą matau. Dažnai mačiau. Besaikis pyktis blokas. Tau buvo leista pasilikti šioje žemėje ir namuos, kada valdovo valiai paklusni buvai. Dabar ištrems tavo iš tos vaikų žodžius. Visai nesvarbu. Vadink savo ir toliau, esu nuo vyrų nedoriausių iš visų. Bet dėl kalbų savo žinok, esi laiminga, jog tave tik ištrėmė. Valdovo rūstų pyktį aš ramindavau, norėdamas, kad pasiliktum čia pas mane. O tu kvailysi. Tik tai kalbi prieš valdovus, už tai ir bus išrėkta. Aš ir dabar dar neįsižadu draugų ir ateinu dėl tavo labo, žmona, čia. Kad su vaikais vargė nebūtum palikta, kad ko netrūktų tau. Tremtis suteikė tau šiltų vargų. Nors tu manęs ir nekenti, tačiau linkės ir blogo aš tavo negaliu. Я не знаю, как выразить сильнее языком, что ты не муж, не воин. Хуже, злее для нас не мог бы быть, Игнат, ты все-таки приходишь. Тут не смелость, а плакали, нужна, иначе у нас зовут такой недуг. Бесстыдство. И все ж тебе я рада. Сердце. Своё хоть облегчить могу и болью своей тебя донять. С чего начну? Вот первый из первых. Это я тебя спасла. Я, и сколько Эллина с собой на корабле везли, мы все свидетели тому спасла. Когда ты был послан укротить быков, огонь металших из ноздрей и поле смерти засеять. Спасла. Это я. Это я дракона, бессонного и зоркого, с телом морщинистых извивок, покрывшего розу лаконью мертвливо. И солнце сияние глазам твоим вернуло, а после дом оставил, отца забыл. И Салия с тобой ушла, горячка была с ней рассудка. Ты, Эллин, царь, ты был тоже мною. Нет ужаснее той смерти, что он принял от детей. И все. Тебя я выручал. Этим от нас ты не побрезговал, а в награду мне изменил. Отец моих детей. Ты брат затеял новый. Ну, где? Где клятвы эти священные? Ты боль, которая внимание, уж не царя. Или законы новые, ты сознаешь, нельзя не сознавать, что клятву ты нарушил. Сколько раз уйти из колбы от меня. И колени мне нельзя прикасать. Все обмануты надежды. Куда же нам идти прикажешь? К отцу? Домой? Тебе в угоду Бога предала. К несчастным Пелиадам. У них отца убив, конечно. Я буду встречена радушно. А друзья, подумаю, или старых, которым мне вредить пришлось тебе в угоду ясно. Они теперь мои враги. О, горе мне. О, горе мне. Так вот она, так вот. Блаженство то блаженство, которое ты обещал мне лживо, да. Гордиться могу я реально мужем.
И слава ее, счастливый младожен, покроется непледной, если точно извергнута из города одна из беззащитными детьми из Китая, сестрищами, та, что спасла его, пойдет делить людей своим несчастьем. О, Зевс, Бог, коль ты для злата мог поддельного открыть приметы людям, так почему ж не выжег ты клейма на подлеце, чтобы в глаза бросалась? Turbūt turiu nemenkų kalbėtojų, kaip sumaniulai jau vairininkų. Sugeba suglausdamas būrės pabėgti moterį nuo tavo žodžio antplūdžio. Per daug neįsivuotamai. O aš manau, kad mano kelionė iš dievų ir žmonių viena tik tai kibrinė gelbėjo mane. Nors tu protinga, bet nenori pripažinti, kad pats erotas neišvengiamoms ir lemtavės privertė gelbėti mane. Tačiau nenoriu visko pasakoti. Jei kiek padėjai man gerai, bet man palėtų daug daugiau gavai negu. Tai aš įrodysiu. Pirmiausia, atvinykė ladežė. Saugino savo lėsis pračiasi plavoti, patiniai teisę čia. Kiekvienas graikas, nu, turi išgarsėti. Jei žemės pakrašti gyventų, nieks nežino to apie tave. Tai tiek apie tavos darbus. Pasakiau, nes tu pradėjai žodžių karą prieš mane. Pyksti baisiausiai, kad vedžiau karaliaus dukterį. Bet tau įrodysiu pirmiausia, kad protingai iš pasielgiau. Po to, kad dorovingai ir galų gale, kad gerą aš linkėjau tau ir savo kūdikams, tik paklausyk tave. Kada iš Jolkų krašto atvykau čionai ir kai mane lydėjo begalė svarbu, ką naudingesnė, o aš, pabėgęs, galėjau rasti savo kaip vest karalius. Ir netalesnė kertamas, sakai, negeisdamas turėti dar vieno žmonos, netrokšdamas turėti dar daugiau vaikų, kuriuos turiu pakanką, skūstis negaliu. Aš juk norėjau, kad gyventumėm gražiai, kad nieko mums netrūtų, nes gerai, žinau, visi draugai iš to lovarčio lenkėsi. Aš tik norėjau per vaikus, kurie dar jums jau esantiems padės, bet nebloga mintis. Taip nekalbėtum, jei netektum pavydu. Bet jūs jau tokios moteris. Jei santokos netrūkšti niekas, manos viską turičios. Tačiau jei koks šešėlis tendo santoką, kas gera ir gražu ir nepūtų. Vaikai žmonėms turėtų gimti kitų. Tada nereikalingos būtų moterys ir nereikėtų jokio vargo čia. Jasonai, savo kalbą puikų išmišė. Bet man atrodo, tau šie žodžiai nepasis. Tu ne viskas, kad tavo žmoną paliko. Ja. Я от людей многих-многим отличаюсь, верно. Наказанию высшему подвергнул я того, кто говорить умеет, кто при этом оскорбляет правду. Языком красивым величаешь человек такой, всегда отдельно дело приличного, нас уже на что не дерзнем. Ты, например, и дерзкую, и хитрый, раскинул все эти речи. А поразить тебя нам ничего не стоит. Честный, уговорил бы близких, а потом вступил бы в брак, а ты сперва женился. Герой, поделись буду манчем река, и дел ради бы уже посесать остав. Передаю добавь, Сергеевича. Счастье не надо, что ты такой обиды куплены на богатство грязающего сердца. Не хочу. Герой, жену, не моторс не замаскажил королю с дукторю, куря дамаскажу. О, как осуменеешь, трошка у тау падет. Аж королачу с бролей заварил, шел не совет своим камс, как я твоя тва. Дорогого ты боялся, чтоб женатым на варварской царевне не остаться. Вам или нам подставить это тяжко. Жены, как я тисяки протингесни там, ту гера неха не лакит сау благу. По лайме нелавинка не возись. Голубись, тебе приятно не искать.
Izganatėsi mes vadinti zašyklą. Pati norėjai to nevesti jiems kaltės. Tai ja, žemėlas, išminėla. Prieš valdovus vedėjai nedoraskalbės. Ai, tu jau prakleciam būdu. Daugiau aš turime nesikyčiusiu. Jei nori paramos saviems vaikams ir savo sakym, aukosiu dosniai rankomis pilnoms. Draugams pasiženkus, kad padėtų tau. O jeigu to nenorima, tai reiškia taip kvaila esi. Įliausiai spygus. Draugai, taip nevedina. Įdėjimų gėnimą žmonių prilogai, atlūžat iš tiesų. Padarok, rūkį žod. Dėl to meldžiu dievus, kad jie paliūtų, jog visko noriu tau ir padėti. Tu gerą niekinį rastinių draugus, dėl to tik daug žmogų tau kėti. Stupai tau, mano valakas, žinia, tu šakai, jis kirtokti, kas aš tau, tai što aš prasnu, ką? Nuo slovas kažin, po, kad kažin, štai žinikai, atgyvėti. Kai jie tavo meilės, tai pradė galinė, neteikia į vyrą, darbės, nei darumo. Солнце свет. Победой мы украсимся, подруги. Победой. Я знаю, наконец, куда мне плыть. Признание и ты мое знай. Не думай, что я шучу, пожалуйста. Сюда рабыня к нам потребует Ясона от имени Медеи. Он найдет для себя ласковый прием и убедится, что я на все согласна и что дал нам приговор Фионта. Лишь о детях его молить я буду, чтобы их оставили в колюбье. Не для того я этого хочу, чтобы живогами оставить их, но мне убить царевну не помогут хитрости. Через них я передам им полусердинный и золотую диадему. Тот, чарующий убор, его она где не погибнет мук. Все, кто его коснется, тоже я отдам. Я напою дары своих женах. Об этом слово довольно, но стеная я передам, какую злобу буду глазами, да и после я должна убить своих детей. Я должна убить своих детей. Я должна убить своих детей. Их не вырвет у нас никто. Сама я с корнем вырву Ясона вдова, так пускай, пускай, пускай. Клянусь нами, и вот это убийца, безбожный позор. Я знаю, что врага не насмешу, а дальше все погибнет. Сумалима, мы с тобой жил, раз это всякий. Тачу нарядом вас подеть, и гердом, аж больно, и стать ему стал троня пателя. Минуски, ты... Bet jums atleisti už tai, ką sakat, nes jūs tiek neiškentėt, kiek aš. Išdrįsti moterie žudyti savo vaikus? Taip, labiausiai mūsų vyras išspaudintas. Medėja, tu nelaimingiausia būsi. Tegu, bet jūs per daug kalbą kišitės. Auklė, auklė. Auklė, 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 auklė. Eik, eik, čia visu namam paskviesk. Reikulas man bus vis ant tavęs jaučiu. Kaip miestas iš šventosios upės, šio krašto draugai kilniaširdžiai, vaikų nekaltųjų žudikė, nedorėlė baisė tave be priims. Kaip jūs išdrįsite žudyti?
tiek įgysi. Tiek rankoms, tiek širdžiai vykdyti darbus žiauriajam, perverti širdį saviesiams vaikams. Kaip ašaras tu sulaikysi, į kūdikį savo pažvelgus. Kai klausys tave į sunelį ir dar smeldami. Jų krauju. Kaip rankas savo sutepsi. Tačiau tavęs aš nepilsiu. Geišiu sužinot, ko moteriškai tu dar nori iš manęs. Visuomai, tu atleisk man. Už anos žodžius. Gražu matyt, kad mano pykti pakinti, nes tik daug gerą virsti tam padarėme. Po mūsų pokalbio aš viską apmašiau ir išbariu save. Ko vargšė, rūstaujo ant tų kristai, rūpinosi manimi. Kam šitą kraštą valdovų supykdinu ir savo vyrą, kur tiek daug gerą daro mums. Karalis daug prevedė ir maniems vaikams auginam brolius. Ar reikia jautis pykti, kam širst į tokią laimę sutikį dievai, nes moteris. Tu neturi vagiems prilygti ir už kvailystį atsilyginti kvailystį. Prisipažįstu, sutinku, kad aš tave blogai dariau, dabar ir protą atėjau. Tam pritariu ir nepriminsiu praeities. Nes moterims jau įprastai yra vyro pykti, jeigu jis su kita susitokė. Dabar į garą jau palengva tau širdis, nors ir vėlai, bet apsispręsti protingiau. Įrodė, kad esi išmintinga moteris. Tačiau, kodėl tavo akis vėl vilgo gailios ašaros? Kodėl išbalusius vėl skruostus nugrįžė ir nelinksma šią mano kalbą? A nieko, aš apie vaikus susimašiau. Gali būti savo ramiai, aš pats galbūt su juos. Gerai, nes tavo žodžiais aš pasitikiu. O moteris silpna ir lengvus ašarot. Kodėl taip graužiai manoji dėl vaikų? Žinai, juk pats valdovas liepia man išlikti. Ir man geriausia, tai aš puikiai suprantu, ką man stovėti tavo ir šitų žemės viešpačiams ant kelių. Liepus priešių būsiu šių namų, todėl tremtin išėsiu. Jei nori savo raktom išauginti vaikus, prašyk krionę, kad netremtų iš čia. Sunku įperkambėti, bet pamėginti reikia. Ir aš pati patysiu tau ir taip padaryti. Tai liepk prie savo žmoną ir tėvą paprašyti, kad jis vaikų netremtų iš šitos šalies. O jie tikrai tikiuosi perkambėti, jei yra tokia kaip kitos moteris. Ir aš pati padėsiu tau per padaryti. Aš jai per kūdikus pasiūsiu dovanos, kurios gražiausiai iš viso pasaulyje. Vainika auksą šydą po ploniausiai. Jo laimė aplankysnį kartą, šimtą kartą. Tavęs sūnulį pažygioji mėnesio ir pošminas, kuris anūkos perdavė, kada esi mano tėvas gėlės. Beprotė, kam iš rankų tu išleidėjęs? Manai, kad trūksta rūkų, aš pačiu namams ar auksą? Pasilaikyk, nedovanok. Nes jeigu nuotaka kiek vertina mane, manau, nepaklausyk manęs ir negalės. Ne. Sako, dovanas, palenkė ir dėlus. Сияли те былые наиву с прованку, сияли новую смону. Мама, лишь по те
Tyliai, tyliai. Nes labai svarbu, kad savo rankom jį paimtų dovanos. Nebeturim į tiek, kad įvyliks vaikai. Nebeturim visai, nes eina jums. Ims jumoje auksinį vainiką, paims savo pražutį ir ant darbą su savo gelsvų užsidės šitą puošmę nuo kado. Negrožinė ir žvingantį šydą svilios. Savo vainiką jį tuoj užsidės ant galvos ir vestuvėms savosiems jį kade pasipuoš. Ir paklius iš avanos. Į mirties nelabos pražutinės. Ir jos niekas neišgėlė. Tu vargšė jaunykį, karaliaus muženė, net pats nežinai, kad vaikams žudinės jau ruoši, o žmonai žiauriausiai mirti. Bet vargšė, kaip apsirikai tu dėl savo likimo? Man tavęs kaip, apmotino vargšė, kad savo vaikus jau pati nužudyti rengės dėl savo vedybinės lovos. Nes vyras? Pametęs tave, su kita jau gyvenu. Дети, дети, зачем же я кормила вас? Душой за вас болела, сердцем изнывала. Столько мух подъяла, чтобы вам отдать сияние солнца. Я надежда жила, что вы на старости меня согреете, обертываю своими оденете руками. И погибла та сладкая мечта, упало и сердце у меня, когда их уст, я сладкую улыбку вижу, жены. Я не смогу, нет. Ты сливки, нет ужасного решения, я с собой возьму детей. Безумно покупать и сонного страдания своими по двойной цене. Но только не найду решимость. О, стыд! О, унижение! Бояться слов, рожденных слабым сердцем. Ты из сердца это сделаешь? Нет, возьми детей, несчастная. Они тебе разгнанием слады будут. Только... сделано. Клянусь, Аидом я и всей подонной силою, чтобы видать врагам моих детей, оставленных Медеей на глумление. Все сделано. Возврата больше нет. На главе царевны Диадема и небось отравлена в моем, она теперь, я знаю, умирает. Путь открылся новый. Да, раздавлена я горем, а что терзает? Вижу только гнев сильнее меня. И нет для рода смертных ужасней и смертельней палача. Bet kuriems namuose pražydėjo vaikų, malonė
atžela, aš matau, kaip be perstojų rūpesčių jie graužiami. Ir pirmiausia, jie nori gražiai užauginti ir aprūpinti visus savo mielus vaikus. Dėl kokio taip kankinasi jie? Dėl gerų? Ar neklausom savo vaikų? Dar nežino ir patys. Tačiau pačią didžiausią nelaimę, kuri gali žmonės ištikti, apsakysiu dabar. Te sukaupė jie turto aplūkint vaikams. Te užaugo jų dukros ir sūnus gražiai. Šaunus tam patieku. Bet jei Dievas žiaurus bus tėvams kaip šio naktį, tai atėjęs mirtis tuo išprieš vaikelis iš jų kapus. Kokį džiaugsmą tad gali gyvenimas duoti? Jei dabar ko, manau, šias didžiausias kančias dėl mielųjų vaikų Dievai mirti pasiūlyčia. Ja. Ждалась подруге, чтоб судьба свою сказала слово. В нетерпение известия зову я. А вон из спутников Леоновых один. Как дышит трудно, а он с недоброй вестью. И вижу, твой сошел шутись на меня и опять. Да я бог, кричу, курильский лист, говорит. А не юна, плохо, что усу, молочок. Kad tik dabar dukra Krivanto numirė ir jis pats eino tavo mirtinų nuodų. Draugė, geriausia žinia pranešė, tu ateiti man mūsų vienas geradarių ir draugus. Kad tu kalbi moterė, gal su tvailėjai, užgesinu žydinį valdovą tu džiaugiesi ir nesibijai? Kai tavo vyras su tavo kūdikiais perslengsti įžengė nuotokos namus, nudžiugo mes, tarnai kentėję su tavim. Tuoj gandas aplėkė visus, kad pagaliau su savo vyru seną vaidą baigėte. Ponė, kurią mes gerbėm vietoje tavęs, dar nepamačiusi tavų vaikų poros, žiūrėjo ją soną maloniu žvilgsniu. Paskui jį nugrįžė savo akis, pamačius, kad įėjo tavo kūdikiai. Bet tavo vyras taip šį žodžiai išvelnino jaunosios pyktį. Prieškina, nebūk draugams. Nustok į pyktį. Vaikus laikyk savais, kaip tavo vyras laiko juos. Dovanas priimk ir savo tėvą paprašyk, kad dėl manęs netremtų jų. Vos tik dovanas pamatė, neišlaikė jį ir pažadėjo viską. Kai tavo vyras paliko nutokos namus, jį margą rūbą apsivelka. Auksinį dedasi vainiką, pakilusi nuo sosto pereina menė švelniai baltomis kojytėmis. Po to baisiausias pasirodė reginys. Jos veidas perbalo, susverdėjo ir vos nekritus ant grindų prisilinko ir susmuko ant kėdės. Viena sena tarnaitė, pamanius, kad pano ir kitos dievybės įnirtis jie palėtė, pradėjo smarkiai melstis. Paskui pamatė palsą, sekančias putas ant lūpų jos ir apsivertusias akis ir jos malda nuivirto didžiu šauksmu. Viena tarnaitė bėgo pas tėvą į namus, kita pas vyrą, ką tik vedusi pranešti jaunosios lemtį. Ir tąsik visi namai dundėjo nuo smarkaus bėgiojimo. Kada be žadikimis užmerktomis pabudė nelaimingai vaitodama, matė dabar kamavo dvigubą kančią. Iš vainiko esančios jos galvos liepsnojo pragaro liepsna, o baltą kūną drąsė kruvinai švelnus apsiaustas, dovana tavų vaikų. Pašokusi nuo sosto įpurtė galvą, garbanas tenkdamasi numest vainiką. Bet tvirtai priaugęs aukso raištis laikys ir kuo labiau įpurtė galvą, tuo labiau jisai liepsnojo. Galiausiai skausmo apimta prakrito ant grindų. Kaip skyrus tėvą niekas nepažino jos. Mat nei akių, nei veido grožių nebuvo galima matyti. Kraujas nuo viršų galvio tekėjo susimaišę su ugnim kartu. Nuo kalų slinko mėsos griaužiamos nuodų, baisiausias reginys. Bet varšas tėvas, nežinodamas mirties, puolė prie numirėlės, apkabino ją ir bučiavo. Galiausiai sukaupęs visas jėgas, jis stengėsi atsikelt,
jis tengiasi atitraukti kelius, įtempi juos atgal. Ir kuo labiau karalius tengia, tuo labiau karaliui rūpai mėsas nuo kalvoje ėmė plėšti. Galiausiai jis liovasi. Ir siela jį paliko. Paliko nesužlemti, buvo silpnesnis. Dabar jau guli ten duktė ir senas tėvas apraudoti nadalę. Kas tau nutiks? Nebenorėčiau čia minėti. Дети, обречены, и спать идут раньше взрослых. Того, кто идет по парусам, не обогнать на веслах. И темный ужас, как море, захлестывающий остров, детей забирает первым. Как следует, зная дело, зло разрушает душу, но начинает с тела. И дети обречены. Thank you.
žuvo kūdikiai. Žuvė, jog ne mano dešinė ranka. O nedarumas tai žuvo ir santoka. Jau dėl santokos jinai nužudė juos. Manai, kad moteriai tai maža kančia. Ypatingai taip, bet tik ne tai nedorė. Bet jie ir jie jau žuvę, tau reiks atentėti už tai. Gyveno jie. Ir iš to dvasiomis pavirta kiekšis jie. Dievai juk žino, kad nelaimė atnešė. Aš pats juos savo rankomis palaidysiu, kad niekada jos priešas neišnieko už ką suskarto. Įvesinės jie šventė rankovimus tokioms vaisioms žudynėms. Nelaimingas, Dzeusė, girdi, kaip kentėti turi nuo šitos kraugerės, šitos nukio šiaurios ir šutikės vaikų. Kiek jie kūrė turi, aš aukiuosiu Dievus, jog jį žudė vaikus. Nesitikė, tam Dievas suranda kelius. Taip pat ir čionai atsitikė.